essa bola vai rolar. Mundo é tapete verde. Quando a bola chega lá, coração fica na rede, na rede, na rede. Olá, olá! Lá, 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 lá. Ei, aš visą kas nors čia veikia. Rūta, girdi? Girdi. Tavo vyras ką laivė. Niekada neįsižadėsiu, net sakysiu padėti savo draugams. Alusi, draugai bus mano tiesiog tvarkės gyvenimo dalis. Mylėsiu savo draugą, tik truputį mažiau nei savo moterį. Faktas. Bet nebūsiu aklas ir pastebėsiu ir kitus seksualius sprendimus. Blondinė brunetas, garbanotas, garbanotas. Sankilas, nedaisiu, kad vaidysiu kasdienybę sugadėtų man gyvenimą, todėl reikės kiekvieną dieną gerti skirtingus alkoholinius gėrimus, bet su tais pateit geriausiai savo draugais. Visada išliksiu tuo keksu, kuris buvau iki šiol, nesvarbu kaip sunku, net jį vėl teks nustatyti plaukus. Gerai, mano namai, jūsų namai, mano alus, jūsų savas. Ką šiandien, kaip visą pas mane? Va. Lukas Teikūnas, atsimenu mama, nuvedė į chorą tututis. Bet buvau aš similėjęs krepšinį ir vykomės apačioj ant kašės su Jordanu ir Pippenu. Negazino manęs, nei sniegas, nei lietus. Turėjau kaimyną Algį, o vėliau ir žydas atsikraustė. Šaika kaime buvo su autoritetu. Numeris 11 mano skaičiai dėjau. Pirmą kartą 19. Šlipavau aš derinį 2-2 ir neturėjau jokių bėdų. Kazelis, folkis, gustė, gailė mano šaika sena. Bet esmė, kad rūkiau aš bikus tėvo garaže. Yeah. Selika balta, vis dar sukasi mano galvoje, nors audinė ir stovi kieme. Turėjau aš kirpėję krūtą, jį padarė mane krūtą, naujausios mados atsispindėjo mano galvoje. Buvau aš šūlė, aukščiausia mados taške. Ei, seni, kokiam taške? Aukščiausia mados taške. Turėjau mėlyną magnetą foną, leidau valgykloj tik kokybiškam zoną, o dabar pavarom biški lyriškai. Ir važiuoju, tranduoju į bliuzo festivalį, pohui oras, elektrolitas buvo ir bus valdovas. Keksas turėtų būti mano pravardė, ir bliuzuose būčiau didelė žvaigždė, net susigalų bendrauti būtų nuodėmė, jo susigalų nuodėmė. Turėjau pagalį neblogą, jį suplėšė mano palapinę stogą, brnoj neturėjau, per barzdą varvėjo, kol rūta į mano gyvenimą atėjo. Rūta. Dabar atėjo mano laikas, nes savo mamai aš jau nemažas vaikas. Su šią dieną tikiuosi nesibaigs mano krepšinio karjera. Viskas gerai, vedybos tai dar ne pabaiga, o tik gera pradžia. Myliu rūtą, tikiu į rūtą, mes galbūt nusipirksime naują butą. Tikiuosi ji bus gera žmona, o jeigu ne, tai man pizda. Nu, kaip čia? Padovanot man abonimentą. Linkiu tau padovanot man abonimentą. Iki gyvos galvos. Į Žalgirio varžybas. Nu, tokiai pačiai laimingai, koks aš esu dabar. Patikėk, verta. Čia esmė. Ką jie tau keis? Visiškai nieko neverčiamas, aš Lukas Teikūnas, iš geros valios ir tik su geriausiais ketinimais šiandien įvykdysiu dedinio vandens iššūkį, kurį man metė pats Arvydas Sabonis, kuris bija verki mano numerį pažymėtus marškinėliais. Ar ne, tiesa. Tiesa, visiškai. Aš ir sakiau. Mes pykstamės nuo to dėl to. Kas nieko, tu nesu. Tai skaityk, skaityk, skaityk! O aš iššūkį skiriu savo nuostabiausiai ir vieninteliai mamai, kurią taip myliu.
tikrai myliu savo mamą, aš ją taip nepasielgsiu. Taigi tikrai iššūkį metu kitai savo tikrai meiliai, savo nuostabiai būsimai, dabar kai žiūrite, jau ir esame žmonai Rūtai. Aš aukoju savo meilę tau nuo pirmos iki pasinės minutės, kol būsim kartu. Oreva, oreva. Lapai sikas. Nu, ką? Davai! Ei, aš visą kas man čia veikia. Rūta, girdi? Čia tavo vyras kalai vyta. Tai va. Šlukas teikūnas, atsimenu mama, nuvedė į chorą tututis. Bet buvau aš similėjęs krepšinį ir vykomės apačioj ant kašės su Jordanu ir pipetu. Negazino manęs, nei sniegas, nei lietus. Turėjau kaimyną algį, o vėliau ir žydas atsikraustė. Šaika kaime buvo su autoritetu. Numeris 11 mano skaičiai dėjau. Pirmą kartą 19, šlipavau aš derni 2-2 ir neturėjau jokių bėdų. Kazelis, folkis, gustė, gailė mano šaika sena. Bet esmė, kad rūkiau aš bikus tėvo garaže. Selika balta, vis dar sukasi mano galvoje, nors audinė ir stovi kieme. Turėjau aš kirpėję krūtą, jį padarė mane krūtą, naujausios mados atsispindėjo mano galvoje. Buvau aš šūlė aukščiausia mados taške. Ei, seni, kokiam taške? Aukščiausia mados taške. Turėjau mėlyną magnetofoną, leidau valgykloj tik kokybiškam zoną, o dabar pavarom biški lyriškai. Ir važiuoju, tranduoju į bliuzo festivalį, pohui oras, elektrolitas buvo ir bus valdovas. Keksas turėtų būti mano pravardė, ir bliuzuose būčiau didelė žvaigždė, net su sygalu bendrauti būtų nuodėmė, jo su sygalu nuodėmė. Turėjau pagalį neblogą, jį suplėšė mano palapinę stogą, burnoj neturėjau, per barzdą varvėjo, kol Rūta į mano gyvenimą atėjo. Rūta. Dabar atėjo mano laikas, nes savo mamai aš jau nemažas vaikas. Su šia diena tikiuosi nesibaigs mano krepšinio karjera. Viskas gerai, vedybos tai dar ne pabaiga, o tik gera pradžia. Myliu Rūtą, tikiu į Rūtą, mes galbūt nusipirksime naują butą. Tikiuosi ji bus gera žmona, o jeigu ne, tai man pizda.